Sveiki, šiandien darysiu video apie Grotopiją. Čia man perprums. Taip. Jo, šitas ne mano pasaulis. Ir tu eisi mano. Taip, čia yra toksai mano pasaulis. Va čia toks yra mano pasaulis. Ir šiek tiek mūsų video dar šuvalės mūsų suvalės duos patarimų taip mūsų durų patarimų ir galo ar labai skaudžiai pradūsiu jums irgi pradūsiu patarimų taip jis yra vienas pasaulis, bet Nebijok. O taigi čia ant to. Mersim. Čia mano tokie rūjai. Kitus pasaulius. Gerai? Tai treidintas, dropint. Kažkokius itemus, kurių man reikia. Arba kitiem ką reikės. Galėsiu daryti drop game. Gerai, gėdų rūbus traukti. Jo. O kas yra? Žaugo nuėjūtos. Tai netiek. Aš taip pievas įsistaitęs. Tu pasirinkti. Čia šitai reikia praeidžėti va taip. Čia galite ateiti mano pasaulį ir nusipirkti šituo itemu. Jeigu jums nepatiks, galite rašyti komentarus. Čia visai iškasės, jį pradėdų už 3 valai. Parkūras. Aš dar jo nebaigiau su draugi, bet jau gydu veiksiu ir... Ir ką? Tai va, Miglė mašai. Jo, tai va. Čia darau drop game tokiam žaidimam. Drop game. Jo. Tai jo. O, na. Jums patarimas. Visada žaiskite drop game. Žaidėjais. Labai bus gerai. Gausit itemų. Čia prastiem žaidėjom pamokėlė.